Sveiki ponai ir ponios atvykę į mano kanalą. Šiandieną turim Luką arba Deleon CJ, jeigu teisingai pasakiau Konnichiwa. dabar. Jo, šiaip teisingai, konnichiwa. Okay. Tai bandom daryti podcastą, gali papasakoti apie save, kaip šiandien tau sekėsi, kaip diena. Visai normaliai, tai va, belavau biškį į podcastą tavo, nes Biškutuką. užstrigau, jo, truputuką, užstrigau Trakuose biškį su šeimina, išvažiavęs buvau, aš žinai, vis tiek geri orai, reikia pasibūti kažkur, kas nenamie. Kaip kelionė iki Trakų ir atgal. Kelionė į priekį buvo viskas ok, kelionė atgal buvo biškį liūdnoka. Kaip tik va pasakojau tiek tau, tiek Discord'e. Šeimyna užmatė per kelią prabėgantį kačiuką mažą 4 mėnesių kažkur tais baltas, labai labai gražus baltas Siamo katinas. Kačiukas, tai yra. Ir, nu blemba, sakom, reikia gelbėti. Nu reikia išgelbėti, nes, nu, come on. Jis žiauriai mažiukas buvo. Tai ratą apvažiavom, nes aš jau buvau pravažiavęs, jau į autostradą įlėkęs, tai ratą dar apvažiavom, sustojom ant avarinės, tieškiau, jie išlipo, išbėgo, ten nubėgo į krūmus ieškoti to kačiuko, tai... Tai nerado, Deja, kiek žinau. deja, ne, nes nesėkminga misija buvo, jisai žiauriai baikštus buvo, labai bijojo, tiesiog bandai prieiti prie jo ir jisai tiesiog bėga ir tiek. Šiaip keista, kad toksai kačiukas tokioje vietoje buvo labai kvailai. Liūdnoka istorija realiai. Ne, nieko. Nieko reikia nenusiminti. Man šiandien grįžau ir apkabinau savo katiną, tai. Dabar jaučiu kažkur prie tavęs susigodė. Ne, dėja išėjęs iš kambario, kad tyčia. Pabėgo jo. Kaip šiandien nesiseka su tais gyvūnėliais? Šito Imedo šuniukas irgi pabėgo, kaip pasakiau, kad parodytų. Visi pabėgsta. Kai tyčia, jo, kai reikia. Nu, Kai nereikia, tai jie ateina, pasirodo. O kai reikia, tai... jo. Mano irgi dabar, kad nežinau realiai, kur jinai. Nu, vienu žodžiu. Tai pradėkim gal nuo bišį klausimėlių. Tai pirmi 4 klausimai bus iš tavo Discordo narių. Tiksliau, Okay. nario. Vieno nario. Okay. Kiti nepasirašė. Kiti ne. Tai pirmas jo klausimas buvo, kodėl pradėjai streaminti? Kodėl pradėjau streaminti? Jo. Net nežinau, net nuo ko pradėti. Realiai, nes smagu. Realiai smagu, man patinka. Visat buvo tokia svajonė, realiai nuo vaikystės tokia svajonė buvo. Šiaip realiai aš buvau pradėjęs streaminti labai senai, dar kai aš vos nepilnametis buvau. Ir tenai eidavo streamai į YouTube. Tai YouTube'ai, na, aš streamindavau angliškai, tai karts nuo karto būdavo žiūrovų, kartais nebūdavo. Tai, o dabar comebackas. Jei nepaslaptis, kiek tau dabar metų? Kiek duotum? Kiek duodi? 2-3. Norėčiau, kad tiek būtų. Norėčiau, bet dėja, 28. Tai kiek čia maždaug laiko, raunasi 10 metų streaminė kažkur? Jo, panašiai, bet vėlgi, sakau, ten būdavo YouTube'ai, aš labiau šiaip video content mėgdavau kurti, streaminimas ten toks būdavo karts nuo karto. Smagu, bet kažkaip niekada neprisiversdavau šio. O tada buvo 4-5 metų pertraukėlė. Na ir tada kai ką sumastėm su draugu, kad reiktų vėl sugrįžti, įsivelti vėl į visą tą streaminimo gyvenimą, pasaulį. Ir sakom, šį kartą reikia lietuviškai tai daryti. Ir kur kas geriau yra lietuviškai daryti, nes labai daug su daug žmonėms susipažįsti, su žiūrovais susipažįsti ir artimiau, ko niekada nebūdavo taip per YouTube'ės laikais.
Nes, pavyzdžiui, kai aš keliau į YouTube ten žaidimus, tai man tipo draugai sakė streaming ten angliškai, rusiškai, bet aš angliškai iki šiol nemoku, tik rusiškai, Nu, na, rusiškai irgi įmanoma. Šiaip įmanoma, bet yra tipo atskiras pradž... pradžia auditorija buvo atskira. rusiška, bet paskui lietuviška ir jau daugiau nebekeliam. Tai grįžtam, comebackas. A, a. Toliau sekantis klausimas būtų iš to pačio žmogaus streaminis su tikslu ar šiaip? Jo, su tikslu. Koks Su tikslas? tikslu. Stream hubas. Nu, šiaip, kaip čia pasakius, ne tik Stream Hubas, bet ir šiaip tikslas yra įkurti gerą, vat, visą tą streamerio profilį, įkurti įvaizdį, parodyti save į gaming pasaulį. Kas yra smagu, šiaip labai sunku, aišku, nes šiaip, kai kartais biškių užeina tas toksai introvertiškumas, tai būna sunku įsitraukti save į tą kamerą. O ir dar plus, kad ir Stream Hubas, tai šitas mūsų projektas yra mums labai svarbus. Tai pagrindė dar ir dėl jo streamino. O tu skaitaisi kaip įkūrėjas? Vienas iš įkūrėjų. Bet dabar, nežinau net kaip čia pasakyti, dabar labiau veidas. Buvau kaip ir įkūrėjas, bet dabar labiau veidas. Toliau vėlgi iš to pačio žmogaus, kur esi keliavęs? O, wow. Jei būtų manęs paklausęs prieš kokius 5 metus, tai labai būčiau mažai tiesiog papasakojęs. Gerai, esu keliavęs tiek. Čia klausimas, Lietuvoje ar ir užsienį turi minėsi? Užsienis. Užsienis, ne. Gerai, pirma kelionė buvo į Angliją. Kelis kartus teko į Angliją nuskristi, nes tenais gyvena brolis mano. Tada neperseniausiai prieš kokius 2 metus, man atrodo, jau buvau Kipre. Ir dabar šiemet buvau Latvijoje. Tai realiai 3 šalis yra aplankytos. Nelabai daug. Na ir paskutinis klausimas iš to pačio žmogaus. Kodėl būtent streaminti, o ne YouTubinti? Good question. Geras klausimas. Norisi ir šiaip ir YouTubinti, nes visgi tu gali iškirpti tai, kas tau nepatinka, kas įvyksta streamo metu, pavyzdžiui. Bet ir streamo metu, tu realiai žmogus mato tave, o nesu editinta, nesu, nežinai, kaip ir vos nesu feikinta. Grinai tave mato, grina tave, tai realiai streaminti yra daug geriau, jeigu kas liečia didinti savo auditoriją. O YouTube'as kontentas gali realiai vėliau ateiti, tai kol kas renkuosi streaminimą, o ne YouTube'as darimą. Gal kažkada grįšiu prie YouTube'as, nes editinti faina. Kažkada gyvenime laukiam YouTube video. Drąsiai, pas mane mintise, tarp mane yra visokių idėjų, aš galėčiau ten, nežinau, suvaidinti, man tik tais aktorių duokit. Visokių yra idėjų, editinti yra smagu, bet vėlgi sunku kartais, jo, kartais net ir motyvacijos nebūna. Atrodo, pasijungi editinimą, biškiai off topic, bet jau katinas pasirodė. Nesimato. Nesimato. Dabar turėtų matytis. Ai, matas. Apšvietimas pagerėjo biškiai. Jis į savo vietą iššoko. Ten jo yra firminė vieta. Tai grįžtu prie to, kad tai streaminimas yra daug geriau, nes tu save parodai. Toliau mano prasidės klausimai, kurie iš tikrųjų realiai keisti yra. Sugalvoti greitai sugalvoti. Nes aš pats keistas esu tai. Kodėl, ne planetos klausimas, koks žaidimas tai labiausiai traukia vaikystėje? Vaikystėje? Vaikystėje.
kurį tu Vaikystėj? no-lifeinai. San Andresas. GTA San Andresas. Aš Jo. su draugu šiandien kalbėjausi, perinėjo misijas, okei. Kas? Jo, Ž- aš ten 1000 valandų praleidau. Kas liečia San Andresą, tiek Sampas, nu, tas Oi, San Andresas Sampas. multiplayer. Jo, tiek Nemeluosiu, tas liečia. Sampas ir mano pragrindintas yra. Tai va, o aš dar mėgėjęs, čia va kaip tik ne per seniausiai per streamą pasakojau žmonėms. Ant San Andreso yra toksai DYOM modas, tai čia yra Design Your Own Mission modas. Tu gali sukurti savo misijas, savo paties misijas. Su viskuo, su cutscenais ten, su visokiais, nu su viskuo. Tai tenais irgi labai daug yra praleista. Nu, Labai įdomiai daug leidžiam. praleista laiko. Įdomiai, Jie įdomiai. žiauriai įdomi. Žiauriai žmonės labai daug sukuria kūrybos tenais, labai daug būna. Tai O ten kokį tu kontento. žaidimą, kokius tu dabar žaidimus realiai pagrindę žaidži? Nes kiek mačiau dabar užsikabinsi po iš karto, nu bent dabar Open Beta, Battlefieldas. Dabar užsikabinęs buvau ant Battlefieldo, bet gaila jis pasibaigė, tai. Nu, trumpam pasibaigė, paskui vėl sugrįž kitą savaitgalį. Biški liūdnoka. Mėgėjas, aš irgi pašaudyt, šiaip aš realiai mėgstu įvairius žaidimus, išskyrus lenktyninius. Lenktyniauti kažkodėl man nepatinka, niekad. Ir žvejoti jaučiu, irgi žvejybos. Bet tu dabar šitus Battlefieldus, nu, renki platinum ant PlayStation. Šeštą Battlefieldą ne, nes jisai open beta, tai jis net neturi trofėjų jokių. Main game turės, bet jisai išeina tik spalio 10. O šiaip jo, planuoju Battlefieldą tiek 1, tiek 5 paimti platinum trofėjus. Tai mėgės padaryti dar plus ir 100% ant žaidimų. Perfekcionistas, kaip sakoma. Nu, sunkus Bet jo. dalykas, bet... Sunkus, bet būna ir lengvų. Bet šiaip smagu. Nors ir sunku, gauni iššūkį tokį. Aišku, būna, kad kartais reikia pagrindinti. Kas liečia Battlefieldus, tai pagrindinti kokią ten 100 žmonių nušauti su headshotais ar kažką tokio, arba su tam tikrais ginklais. Bet grįžtant prie klausimo, tai jo, įvairūs žaidimai, bet pagrindė šiaip būna siaubo. Siaubekus, ne? Jo, siaubekai. Šiaip mėgstamiausias tai yra iš visų Resident Evil franšizė visa. Aš kapočiau ant streamo, bet mano žiūrovus tai nervina. Visi Resident Evil? Jo, visi. Šiaip jo, visi. Net ir tie blogiausi. Irgi vis tiek kartais sueina. Tai kaip ir į klausimą, manau, atsakėjai. Viskas aiškiai suprantama. Įvairūs žaidimai. Paprasta. Ar yra žaidimas, kurio tu nekenti, bet žaidi vis tiek? Kurio tu nemėgsti, bet vis tiek žaidi? Jo, keli netgi. CS'as, LOL'as, šitie pagrindė. Aš jų žiauriai nemėgstu, bet aš kažkodėl vis tiek jau žaidžiu. Nu, jie mane nervina, man psichiškai mane traumuoja. Bet aš juos vis tiek kažkodėl žaidžiu, net ir LOL'ą kartais sumetu. Kartais. Realiai, nedažnai. LOL'o nesu gyvenime žaidęs ir jisai manęs kažkaip nepritraukia. Tai teisingai ir gerai, neįsitrauki tą visą velnevą. Bet jau kai įsitrauki į CS'ą, sustoti ir nežinau. Jo. Pavyzdžiui, šiandien ryte aš atsikeliu, įsijungiu kompą, galvoju, varau sumesiu premjerą vieną. Žiūrim, mano akauntas užlokintas. Ant tiek, kad aš turėjau rašyti į Steamą, kad man kažką tai padarytų. Tai nežinau realiai dėl ko užlokina, čytų nenaudoju, tai... Na jo, reikia laukti, kol supportas atrašys, nes daugiau nieko. Unlockinam, dabar jau viskas. Unlockinam, nu tai va. Gana greitai, gal per kokias 3-4 valandas. Ne. Tai 7 jau čia gaunasi klausimas,
Ką pasirinkti? Jo, kiek daug. Streaminti 24 valandas ar streaminti 3 valandas su random voice changeriu? Random voice changerių? Jo. Kad tavo balsas keistųsi per streamą ar kažką. Tai čia nėra kas, čia tai toksai visai easy, tai rinkčiausi su voice changeriu. Labai paprasta. 24 valandas, tai tu, žinai, mano amžiuje. 24 valandas iškesti yra ką veikti, Mhm. Jau kai pradėjo kirsti, esu jau buvęs, esu jau tai daręs, tai teko pragyventi. Su miegu ar be? Jo, buvo su miegu. Jo, buvo su miegu. Bandžiau eiti miegot, bet nepavyko padaryti to sleep streamo, nes, nu, mano lova kažkur randasi toli. Tai neštis kamerą, viską, nors dabar jau pavyktų jaučiu. Bet nepavyko, tai aš kviečiausi savo moderatorių į pagalbą, kad ateitų kuo greičiau ir jisai pakeistų mane. Tai kol aš biški numigau porą valandų, jisai čia buvo prisėdęs prie kompo pakapot gėjimų. Tai gal iš dalies ir nepavyko, gal sakykim. Nepavyko. Ne. Nu, šiaip atsikėlęs dar streaminau, tai šiaip iš viso buvo 27 valandų streamas. Tai atsikėlęs dar toliau streaminau, tai nežinau. Math ain't mathing. Pavyzdžiui, nu dabar jau kitas klausimas gaunasi. Kokią kvailiausią pravardę tau yra davę žiūrovai per streamą? Urologas. Abarotas. Ja, barotas. Čia darbas yra. Ne, kartu su kitu žiūrovu gladiatorium dar. Beje, urologas, sakyčiau. Koks ten dar? Elitas, aš šito nesuprasdavau. Ten tik biški paignoruok žmonės ir jau tave išvadina elitu. Arba netyčia neperskaityk žinutės ir jau tave elitu išvadina. Nu, tipo pasikėlusiu ar kažką tokio. Tai va, kodėl tik tokį tekstus plyfį yra dabar. Ką? Tai va, kodėl dabar tik tokia yra tas įgarsintojas, kur paskaito komentarus. Ai, jo. Kokia tavo paslaptis, kaip išlikti energingam per ilgą streamą? Dešimt puodelių kavos. Ne, tiek neišgeriu, pas mane visą laiką būna vienas kavos puodelis. Bet dabar pastaruoju metu tai eina energetiniai, kas yra nelabai gerai. Aš šiandien galiu parodyti, kokį išgeriu. Nu, parodyk. Visiškai, nu tu dabar nematysi, bet... Na, aš nematysiu, bet papasakok. Visiškai naujas skonis. Kažkoksai tai zero sugar. Bet nerekomenduoju, žiūri saldus esi. Monsteris? Jo. Žiūri saldus, be galo saldus, nors ir zero sugar. Bet saldiklių, belekiek. Iš kur... Ką sakyti? Neatsakiau į tą klausimą, tai kaip aš tą energijos tiek turiu, nežinau, tiesiog nusiteikė. Šiaip geras vaibas dažniausiai padeda. Geras vaibas, jeigu geri žiūrovai. Nes būdavo ir atveju, kad tiesiog ateina žiūrovai, žinai, paprikolinti arba kažkaip kaip nors panervinti, iš kur vaibas dingsta. Tai paskui ir būna trumpesni tie streamai, nes galvoju, užknėso jau jie mane. Bet šiaip jo, vaibas, dar kitokie gėrimai pas mane dažnai eina, alkoholiniai. Koks skaniausias? Alus geriausias yra, tai nežinau, Wolfiukas byra maretį, dabar eina į trasą. Kad dabar man šių problemų nebūtų, tai Wolfiukas nealkoholinis, sakykime. Ja, teisingai, nealkoholinis. Tai jo. Tai tokie padeda, tokie minimalūs dalykai, bet šiaip pagrindinė tai geras vaibas. Tiesiog nusiteikt ir viskas. Ir geri žaidimai. O buvo koks žmogus, kuris
labai pakelia nuotaiką ten su donatais arba žinutėm, Oi, Doniai tai komentarais. visą laiką pakelia nuotaiką, nors kartais ir pasimeti, atrodo, wow, ką tik Doniai gavau ir toks pasimetęs būni. Bet ir faina. Bet faina ir pasimetęs. Bet jo, pagrindė tai žiūrovai. Visada žiūrovai nuteikia visą vaibą. Didžiausia vaibą sukelia yra žiūrovai, kurie yra faini. Na, o bent jau man dabar domintis klausimas, iš kur kilo tavo nikas Deleon CJ? Šiaip vadina mane Deliončiujum. Arba ne, kaip ten. A, Delioncijus. Leoncijus. Deleončijus. Discordas toks Leončiujus. pastatai. Ne, specialiai taip ir pavadinau jį. Ta proga, kad taip vadina mane pastoviai, nes visi klaidingai perskaito tą vardą. Kiek kokį nors streamerį pareidinu, tai, sako, ačiū Leoncijau. Arba Leončijau. Ne, aš esu The Leon CJ. The Leon CJ. Šiaip anksčiau būdavo tiesiog Leon CJ. Viskas. Čia kilo taip, kad vaikystėje aš anksčiau turėdavau visokius, aš žaisdavau Lineage'us visokius vaikystėje, tai Lineage'ai, Guild Wars'ai, ten World of Warcraft, dar kokia geekas visiškas būdavau. Ir aš, pas mane ten nikas būdavo Dark Elf 1345, va toksai, va, tiesiog, žinai, Dark Elfas kažkoks. Ne, man reikia kažkokio unique, tokio, kad būčiau aš. Bet vis tiek gavosi, kad aš paėmiau žaidimų. Tai gavosi, kad Leonas yra iš Resident Evil veikėjas, nuo CJ yra iš San Andreso. Tai realiai du mano mėgstamiausi žaidimai. Tai ir gavosi Leon CJ. Ir ką žinau, visai kibo. Kibo, patiko daugam. Ir tada galvojau persivadinti tiesiog į The Leon CJ, kad būčiau vienintelis, žinai, toksai pasaulyje vienintelis keistuolis, toksai, su tokiu vardu. Tai va, taip gavosi dėl Leon CJ. Taip gimė. O šiaip anksčiau turėjau dar praeitus vardus, kurie niekad man netikdavo. Ten būdavo LND Pro, LND Productions, tas LND, net pats dabar nesuprantu, kodėl. Tai va, iš kur Aimedus paėmė tą Productions. Ne, jisai. Ne, Aimanas, tai ne. aš Aš Aimano šitą nepažinau, bet jo, ne. Bet Ne. jūs su Aimedu susitikot pirmą kartą Komikone. Aha, jo, teisingai. Komikone pirmą kartą. Jisai minėjo šitą podcastą. Mhm. Ką gero su... Jau tada buvo Stream Hub komanda? Jo, buvo Stream Hub'as, turėjome Stream Hub'o Maikės, ėjome kaip Stream Hub'o komanda, tryse buvome, tai tryse su Maikėm ėjom į Komikoną toliau kaip komanda, kaip ir reklamuoti Stream Hub'ą ir susitikti su kitais streameriais dar tuo pačiu. O kaip tie dabar praktiškai visi streameriai, ne visi, bet dauguma, negalima sakyti visi, nes ne visi, atėjo į Stream Hub? Ar jūs juos kvietėt, ar jie patys iš reklamų? Kai kurie yra pakviesti, nes vis tiek mes turim komandą, kuri stebi tos streamerius ir mes juos žiūrime ilgokai gan, stebim jų kaip ir, irgi, kaip ir atsidavimą streamams. Stebim jų kontentą, jeigu matom, kad jie kūrė gerą kontentą, jie gerą vaibą irgi sukuria, tai mes juos pakviečiam. O yra ir tokių, kurie parašo e-mailą. Parašo L-paštą, gan oficialiai skamba, aišku, L-paštą rašyti, bet, stengiamės būti profesionalais, tai į L-paštą parašo mums. O buvo atveju, kad ir į Discordą parašo. Nežinau, aš tai parašiau į Gmailą, kad patekti, bet pastebėjau, kad labai ilgai neatrašinėjo, nes gal reikalų kokių yra, dar kažką. Taip, visada tai būna. Big Dadžiui. Taip, visada tai būna. Tai va geriausiai yra Discordas. Discordas šiaip geriausiai yra susisiekti su visais. Aišku, L-paštas irgi būna kartais gerai, bet Discordas irgi gerai. Na, bet Discordas visada greičiau. Jo, visada greičiau. Čia tas pats, kad Skype'ą naudot. Realiai, jo. Ne.
Dabar sekantis klausimas. Kaip įsivaizduoji savo streamus po 5 metų? Mm, labai niekada nemastau aš į taip toli, bet, na, aišku, reikėtų, bet niekada nesu mąstęs taip toli. Įsivaizduoju kokioj nors studijoje. Kiek, Įsivaizduoju kokioj... kiek Ką? followerių planuoji turėti po 5 metų? Bent 10 000 tai tikrai norėčiau būtų, kad būtų. Tikrai tikslas yra, kad bent tiek būtų. Turi, privalo būti. Jeigu nebus, reiškia, kažką ne tą darau. Taip. Gal O, netgi daugiau reikėtų. Aš, pavyzdžiui, matęs streamerių, pas kuriuos dabar ten gal 4K followerių, bet jie daro streamas, o streamuose nieko nėra, tai realiai tie followeriai nedaug ką reiškia. Tie followeriai, ja, kartais būna ne tą reiškia. Nu, čia ilga istorija su šitais, nes ir pas mane per YouTube irgi būdavo taip pat, kad aš ten turiu 16 000 subscriberių, bet pas mane viewsai kažkodėl neįdavo. Tai Rimtai? 16 Jo, jo, tūkstančių? jo. 16 000 subscriberių, bet viewsai visiškai neįdavo. Žiauriai neįdavo. Ir čia kaip ir normalu liktis, nežinau. Va, pavyzdžiui, pasižiūrint į PewDiePie irgi, jisai ten kiek ten 100 milijonų turi, bet pas jį tenais peržiūros irgi ten kokia tik 10 milijonų būna ir viskas. Tai kur visi tie likusieji 100 milijonų. Dabar Ar kiek net ten jis, įdomu, aš dabar net nesekiau, kiek jis ten turi dabar. dabar net įdomu pasižiūrėti, kiek Mr. Beastas surenka peržiūrų, nes pas jį ten jau netoli 200 milijonų. Ar jau Tai va, 200 milijonų, neatsimenu. aš irgi nepamenu. Bet įdomu, kiek pasirenka. Nu, nes tikrai ne 200 milijonų būna Bus. pas jį. Ne, bus proga užmest akį. Koks žaidimas tave labiausiai prikabino per visą laiką? Kurią prasme prikabino? Kad Prie ko prikabino? no life'inai tu tą žaidimą tiesiog. Visų laikų žaidimas, kurį tiesiog no life'inai. Leiskit spėt. San Andresas. Nu, buvo. Šiaip jo, realiai jo, San Andresas buvo. Žiauriai nulaifindavau San Andresą. Bet būdavo ir kitų žaidimų, nes aš labai mėgdavau keisti tos gėjimus, žinai, vieną dieną. Atrodo, vieną mėnesį galėčiau kapoti ten vieną gėjimą, o paskui kitas mėnesį užeina ir tu kapoji kitą gėjimą. Tai sakyčiau, jo, San Andresas, koks nors World of Warcraft, visokie Garry's modai, GTA 5 irgi kiek teko taškyt, CS-as, Overwatch'ai visokie. Šiaip, sakau, pas mane įvairybės yra daug, tai žaisdavau daugą. O pavyzdžiui, tau negaila tų pinigų ant žaidimų, nes šiuolaikiniai žaidimai dabar tikrai minimum 7 eurų. Dabar jo gaila, anksčiau nebūdavo gaila. Anksčiau, pamenu, YouTube'ai, kai pirmą kartą uždirbau savo pirmą $100, tai wow, tai iš karto gėjimų prisipirkau per Steam'ą. Kas buvo gal ir kvaila. Galėjau geresnį įrangą nusipirkti, aišku, bet aš tuo metu buvau, nepilnų metų. O kokios sąlygos, kad gaut monetizaciją YouTube'ai? Dabar, žinok, jau nepasakysiu. Anksčiau buvo labai lengva. Dabar reikalavimai labai dideli, labai daug visko reikia. Aš anksčiau prisijungdavau tiesiog prie tokio netvarko, kai anksčiau būdavo, nežinau, ar dabar yra. Aš jau, žinok, apie YouTube jau labai zero žinių. Kaip po 4 metų pertraukos, tai zero žinių ant YouTube'ės. Bet anksčiau būdavo RPM netvarkai, prisijungi prie RPM netvarką, ten užpildai tam tikrus mokesčių dokumentus, kitus kontraktus. Kas keisčiausia, kad aš būdamas nepilnametis, užpildžiau visą tai. Bet dabar nepamenu, ar aš melavau dėl amžiaus. Net nežinau, ar galėčiau sakyti, bet jau dabar jau aišku šaukštai po pietų. Tai. O pavyzdžiui, dabar Bet jo. girdėjai tokią naujieną, kad jau kažkur Anglijoje yra, kad dirbtinis intelektas seka, ką tu žiūri, ką veiki ir analizuoja tavo amžių. Nekenčiau iš tokio dalyko. Nekenčiau. Žinau, aš tą girdėjau. Yra ir gerai, nes tada vaikai negauna žaisti tam tikrų baisių žaidimų, kur
jie paskui gali išmokti kitų baisių dalykų. Yra toksai gerai dalykas, yra ir būtų aišku ir gerai, kad internete irgi daug ko neprisižiūrėtų, na aišku, mes irgi apeinam vis tiek tas sistemas, vis tiek randa žmonės, vis tiek randa, šiuolaikinis jaunimas tai moka rasti būdus, kaip apeiti tas sistemas. Čia kaip tik dėl to dirbtinio dalyko, tai girdėjau, kad kažką panaudojo, kažkokį tais generatorių, kažkokį tais, nepamenu kokį, žaidimą, man atrodo, iš žaidimo kažkokią tais, kad panaudojo tą nuotrauką, kad savo amžių patvirtintų. Rimtai? Jo, buvo keista, jo. Bet Nu, spragų tai, visą laiką būna. Įvesk naują sistemą, visą laiką bus spragos. tai čia faktas. Bet nesąmonė vis tiek, aš tai stipriai sakau, kad nesąmonė. Bet jo. Dirbtinis intelektas yra nesąmonė, tavo ID, kad būtų viešinamas, nu, ne viešinamas, bet renkamas į visą tą saugyklą internete, ar kur, kad ir kur, ten jie saugo visą tai, visus tos duomenis, vis tiek yra nesąmonė. Nemėgstu Bet- tokio dalyko. Bet realiai aš irgi nelabai palaikau, nes nu tada tiesiog dingsta pusė pasaulio žaidėjų. Nes dabar realiai Jo, į bet kokį žaidimą įeik, visi bus tikrai nemažai ten net 9-mečių. būna. Bet vis tiek. Nu kaip čia pasakius, nu čia toks suktas yra dalykas, būna ir gerai, bet ir būna ir blogai, nes aš irgi vaikystėje savo, ten, nu, man buvo 13 metų, aš žaidžiau visokius GTA San Andresus ir tenais tiesiog gangsteriai šaudosi tarpusavį, o ten nuo 18 metų tik tas žaidimas, o ten šaudimai, ten prostitucija, narkotikai ir taip toliau, nu čia, nu, ne 13 mečiui, tai matyti tokius dalykus. Aš gal, nežinau, prieš 3-4 metus realiai, kai žaidžiau San Andresą, nu, apskritai bet kokį GTA, tai aš nedarydavau misijų. Na, šiaip tiesiog važinėdavai. Trankai, nu arba cheat code'as, susivedi hopą fly, Ja, dažniausiai irgi tai būna. Ja, dažniausiai irgi tai būna. susivedi cheat code'u, skrendi kažkur tai. Tai va, pas mane draugai irgi ateidavo vaikystėje, ateidavo išbandyti tą San Andres arba Vaisyti arba kažką tais, čia jiems. Jie net misijas darydavo, jie tiesiog irgi važinėdavo visur ir tiesiog beleką darydavo, šaudydavo, beleką ten ir taip toliau. Nežinau, man tai atrodo, nežinau, aš kažkaip atvirkščiai, aš mėgdavau daryti misijas. Man Įdomu būdavo. Vice City mano buvo pats pirmas GTA. Aš atsimenu, kai sesė ar kas ten atsiuntė dar pas mane ant kompo tą Vice City. Tai ir neatsimenu, ar čia tiesa, ar dabar jau kitaip, kur per Vice City atsispanintam kažkokiam didžiuliam name. Kažkoksai ten namas yra. Nu, Ir ant stogo būdavo karinis sraigtasparnis. jau nepamenu, bet gali būti jo. Tai aš su juo mėgau skraidyti. Šaudyti iš patrankų mašinas. Paprasta labai. Tiesiog beleką darai viskas. Na ir dabar gal 13 klausimas. Koks tavo dream collab su kitu kūrėju? Su kuo norėtai collabo? Daug yra šiaip. Nors ne, gal ir nedaug. Šiaip realiai nežinau. Reiktų pagalvoti. Nes pastoviai susipažįstu aš su naujais streameriais arba kažką atrandu naujus. Aš realiai, sakau, aš kai grįžau į streaminimą, aš nelabai aš žinojau tų streamerių čia daug. Bet po biškį, kai judi, tai pradėjau susipažinti, tai nežinau. Paminėsiu dalyką, Realiai- kad gali būti ir nelietuviškas. Ir užsienietis. Ai, ir nelietuviškas, Apskritai su visais. Ok, palengvinai. Gerai, nu tai su Aquila Bloom jau teko kolabint, jau vieną įvykdžiau realiai. Dabar liko Sekantis tikslas MrBeast.
Sekantis tikslas jo, Mr. Beast, dalyvauti jo tenais toj programai ir laimėti milijoną kokį nors. Tai Ne, kodėl tiek, ne, kodėl šiaip tiek ne. mažai? Ką, milijoną? Užtektų man. Realiai užtektų. Man daug nereikia. Šiaip gerai pagalvojus, man daug nereikia. Na, nebent pasidarytų tas visas godumas ir aš pradėčiau norėti kuo daugiau, kuo daugiau, kuo daugiau. Tai jeigu ten namą, Lamborghini ar dar kažką, jeigu pradėčiau tokių dalykų norėti, tai tada gal ir daugiau norėtųsi pinigų. Bet Bet aš, dabar tai pavyzdžiui, milijonų iš užtektų. TikToko, nežinau, ar tai tiesa ar ne, bet buvo Mr. Beastas įkėlęs video, kur Afrikoje ar kažkur tai ten dovanoja namus šeimom. Buvo toks video. Nu, tu Mr. Beastų ten keblus dalykas šiaip yra. Aš šiaip norėčiau pasidomėti realiai apie jį. Man klausimas didžiausias kyla, iš kur jis tiek pinigų turi. Jis vis tiek turėjo pradėti visą tai jau turėdamas pinigų. Klausimas, iš kur jisai tai jos turi, tai Nes, reiktų pavyzdžiui, pasidomėti realiai apie jį. TikTok'e, bent jau kai mano TikTok'as yra pusiau rusiškas, Ne. pusiau lietuviškas, tai Mm. Rusijoje sklindo, galima sakyti, gandai, kad Mr. Beastas po visų video atiduotus pinigus ar dar kažką atsima vėl savo. Mhm. O, Buvo tokių, va, čia reikia aiškintis realiai, čia reikia realiai pačiam įsiaiškinti. buvo tokios istorijos. Ma, ma, Nu, dabar viską biškai galima turėti omeny. Tai. prieikim prie tokių Ai, linksmesnių chill šiaip, klausimų. šiaip dar neužbaigiau su kuriais streameriais, tai labai greitai išvardinsiu tada. Nu tai Akilo Blum jau kolabas buvo. Sakyčiau, Čestovas yra maladėts, norėčiau kokį platinum trofėjų ten su juo kartu surinkti, būtų smagu. Iš užsienietiškų, tai Bok Basup. Čia jaučiu nelabai daug kas žinos šitą. Net nežinau kaip iš Bok Basup tiesiog vadinasi jisai ant Twitch'o. Jisai yra panašiai kaip ir aš, mėgėjas Resident Evil žaisti. Labai daug Resident Evil žaidžia. Jis pastovi, jį tiek į streamą, jis visą laiką žaidžia Resident Evil. Vat ko norėčiau, tai sužaisti su juo Resident Evil. O pavyzdžiui, nenori pas LTU Republiką irgi rengt platinumą su tuo žaidimu, neatsimenu kaip jisai vadinasi, kur šokinėja į viršų keliais. Ai, Jam Kingą, žinau, mačiau Jam Kingą, jie tenais kapojo. Nelabai, va, žiūriu aš LTU Republiko. Nelabai žiūriu. Nelabai žinau aš jo. Sakau, aš nelabai žinau tų streamerių. Čia tik tais dabar, va, neprasiniausiai prieš metus tik tais pradėjau domėtis visais streameriais. Tai po biški, va, pamatau naujus visokius svarbiausia daryti. LTU Republika. Kas ten dar toksai? Damage planas, va. Tik dabar, va, šiom dienom sužinau aš apie juos. Tai gal ateityje. Jeigu labiau pažinosiu, Tikėkime. daugiau pradėsiu domėtis. Nes nespėjai tu žiūrėti visų tų streamerių, kai tu pats turi streaminti. Ja, pavyzdžiui, pas mane dabar, kai followinu ten Aimedą, tave, nu, ir skirtingus ten streamerius, pas mane Ja. įsijungi TikToką ir pas mane eilė gal iš 7 streamerių, kuriuos aš žiūriu. Dieva, būtent, Ir, čia ir labai kurį sunku man yra. rinktis. Dieva, būtent, čia labai yra sunku. Tai vat, aš dar kai svarstyklės, čia randam tokį faktą, tai sunku kartais yra pasirinkti. Bet dažniausiai reikia tiesiog griežtumo savo tokį suteikti ir tiesiog, nu, va, čia sakai, žiūrėsi, va, jį ir viskas. Ir realiai aš, va, ir įsivėliau visą tą, va, kad aš visą laiką stebėjau Čestovą, kaip žaidžia Jam Kingą. Karolio nieko neįsijungęs buvau. Aš realiai streamus pradėjau irgi žiūrėti. Aš streamų niekada nežiūrėdavau gyvenime, bet pasijungiau, atsimenu, dabar nepasakysiu tiksliai, gal prieš pusę metų Aistelo streamą. Ja. Ne, nu ir užkabino. Ką galiu pasakyti? Va, dar tiksliai Aistelo. Aš sakau, tų streamerių tai daug yra, aš dar net pamiršau apie Aistelą visiškai. Aistelą dar, ja, vat. Nu, būtų irgi gal smagu sumest su juo kažką. Ant tiek aš jį pradėjau žiūrėti, kad aš, nu, ką galiu pasakyti.
Na, būna, Jo, būna. Bet užsikabini ir pagauni vaibą šiaip. dabar jau jo buvusio Minecraft serverio streameris dabar gaunas, tai iki ko daėjo tiesiog streamų žiūrėjimas. Mm. Aišku, realiai biškai kažkiek gaila, kad Aistelo atidavė savo Minecraft'o serverį, Mm. bet, nu, perdavė jį į administracijos rankas. Kas buvo to serverio administracija, nu, tai vienu žodžiu. Tu kai nesi Minecraft'o mėgėjas, tau čia nelabai įdomu. Oi, ne, aš dievinu Minecraftą. Aš žiauriai dievinu Minecraftą. Varom Aš speedruną. nežinau. Spi... Ne, speedrunning tai nesugebėčiau. Aš kitokį biškį Minecraftą mėgstu. Aš mėgstu to tokį chill, statyti sumodintą jo modpackus, visokius žaisti įdomius modpackus, kad būtų su istorija, su questais, su tikslu kokį nors ir kažką daryti, statyti ir gaminti ir daryti. Nu, žodžiu. Tai tokį mėgstu. Ai, nu ir dar mėgstu visokius, kai būna sukuria irgi istorijas, custom mapus ant Minecraft'o, tai irgi būna šiaip smagu sužaisti. O, pavyzdžiui, Kad ir bandęs siaubo, va, aš kaip tik žaist- neperseniausiai žaidžiau su laimė siaubo Minecraft'ą. Tai va. O, pavyzdžiui, bandęs kažkada žaist serverį, kur, tipo, pasaulio žemėlapis ir tu kažkuriai ten šalyje atsirandi ir tą šalį. Ne, platini. niekada neteko. Ne, Aš niekada neteko. norėčiau pabandyti biškį ten pasižiūrėti, apsidaryti. Nes ten realiai ir Lietuva yra. Tai visos šalys ten. Į Lietuvą ir nuvarai. Tai perikim prie tų chill įdomių klausimų. No. Jei būtum NPC, ką kartotum visą gyvenimą? Ką? Ką kartočiau? Noriu alaus. Nealkoholinio. Jei būčiau NPC. Šiaip realiai nežinau, noriu miego. Arba, jo, noriu miego, noriu valgyti. Viskas. Paprasti tokie. Gyvenimas. Taip pratu. Karoči. Lova, Ne. šaldytuvas, tualetas. Viskas, o taip pratu. Taip. Nu ir dar žaidimai. Nu, žaidimai. Ne. Ir viskas. Ar norėtum, kad tavo balsą naudotų kaip default voice AI asistentą? Ne. Ne. Būtų keista. Būtų žiauriai keista. Nors gal ir būtų kieta, bet nežinau net. O Ne, kaip jaučiu, čia ne, GPT nereikia. su balsu yra pasirink balsą ir dasideda toks lukas. Žinau, bet jis keista. Mano draugelis vienas kūrė žaidimą, tai jisai mano balsą panaudojo, nu, kaip bandymams, tai jisai su AI ir perkūrė su mano balsu, kad pasakytų tam tikrus žodžius, nes jo tam naujam kuriame žaidime. Tai aš išgirdau ir man taip keista. Ne, ten atrodo aš, bet ne, ten ne aš. Ir labai keistai, tai sakyčiau, ne, nenoriu. Nu, bet įdomu realiai būtų kažkaip. Būtų įdomu, bet nenoriu. Jei tavo gyvenimas būtų žaidimas, koks būtų tavo special move? Kuria prasme special move? Tiesiog galios ar kaip, ar tiesiog mano judesys geriausias? Kurį gali kartoti tik tu tam žaidime. Ai, tik aš. Tavo sukurtas kažkoks judesiukas. Net neįsivaizduoju. Nežinau, aš mėgėjas, va tai va greit paplot, kai niekas nemato. Tai va, tiesiog toks ir judesys būtų. Čia kai įgauti, žinai, to tokį pasitikėjimą savimi, tai va, paploji ir gauni pasitikėjimą, žinai, stetsai pakyla trumpam. Tai va, tai toks va judesys būtų. Į šitą klausimą gali nebūtinai atsakinėti, jeigu nenori. Koks vienas dalykas, kurio nieks nežino apie tave? Kad aš labai fainas. Ne. Šitą aš nežinau. Šitą visi žino. Per daug žinau, reiškia.
Šiaip nežinau. Šiaip nežinau. Vat gerą. Aš mėgstu būti atviras. Mėgstu būti atviras, niekada neslėpti, nemeluoti, nieko, visat parodyti savo vos ne tikrą veidą. Nors būna, kad retkarčiais reikia kaukę savo užsidėti. Bet realiai nežinau, šiaip. Sakyčiau, nėra jokio. Nėra. Net. Ne, nėra. Čia labiau klausimas kaip iš StreamHub'o. Dabar čia bus biškį klausimukų. Nu. Kaip atėjo į galvą pavadinimas StreamHub? Nu, mums reikėjo kažkas, kad būtų su streamais. Tai faktas, kad turi būti žodis stream. Hub. Aišku, nesumaišykim su vienos svetainės pavadinimu, aišku. Ne iš ten, ne iš ten net neėmėm mes, neėmėm. Hub realiai gavosi. Yra Samsung'uose Gaming Hub. Va, jo būtent. Tai va. Nu, šiaip hubą tokia atrodo, žinai, kaip irštva, tokia va, kambarys. Tai realiai ilgai galvojom, ilgai mąstėm, tai buvo komandinis dalykas, ilgai mąstėm ir galiausiai sumąstėm. Bet sadly, liūdniausia tai, kad StreamHub'as keis pavadinimą. Rimtai? Ne, galiu pasakyti, kad jo, keisis pavadinimas. O pavyzdžiui, Dėja, bus pakeistas. Dėl teisinių sumetimų. O pavyzdžiui, tas tavo, nu ne tavo StreamHub'o logotipas su tais trikampukais, jaučiu gali net parodyti. Nu, logotipą aš kūriau. Pas tave jaučiu tas logotipas šiuo metu ant stalo yra. Įsižiūrėk į stalą. Kažkas panašaus, nematai? Ne, tai faktas, taip. Logotipas yra faktas. Tai yra D-padas. Apie ką? D-padas. Apie ką aš jau kalbėjau? Jo. Taip, nes tai simbolizuoja žaidimus. Kad tai yra žaidimų irštva. Streaminimo irštva. O kaip jūs, pavyzdžiui, sugalvojat sukurti StreamHub? Tai buvo susėsta su draugu, su kitu, kuriam priklauso StreamHub'as, susėsta ir tiesiog susėdom, žinai, smagiai pasibūti ir tiesiog kilo ta tokia idėja. Vat, ką daugelis streamerių, kokią klaidą daro dažniausiai. Tai kad jie visą laiką pastoviai už save eina. Jie pastoviai daro viską vieni ir eina už save. O vat mes galvojam, kad reiktų suburti kaip ir bendruomenę, kad būtų viena didelė bendruomenė, kur kiekvienas vos ne, nu, vienas už visus ir visi už vieną. Taip pasakius. Tai susėdom su draugu ir daug šnekėjom, daug kalbėjom ir buvo suplanuota ir buvo pradėta daryti. Su nealkoholiniu ar apskritai? Su nealkoholiniu. Ja. Prišerta buvo daug nealkoholinio. O kiek žmonių padėjo kurti StreamHub'ą? Nu, realiai mes pradėjom, šiaip buvom 3, bet vienas iš žmonių, jisai labiau, mes biškį kitą turėjom projektą, buvo kitas projektas, ten labiau biškį su produktais ten susijęs, bet realiai dviese pradėjom su mini pagalbos iš kitų žmonių, realiai, gal kokias tiesiog porą idėjų tiesiog užmesdavo, bet mes vis tiek darydavom taip, kaip mes norėdavom, kad būtų. Nu, kaip ir apie StreamHub'ą klausimai baigėsi, nes pakalbėjom jau iš kur žmonės, iš kur pavadinimas, iš kur vienu žodžiu. Ne. Ir prieš paskutinis klausimas, galimai, galbūt. Kaip manai, ar žmonės elgėsi normaliai, kai į Lietuvą atvyko Aišku Spydas? Ne, ten tie kleckai, kaip sakoma, tie vaikai labai per daug ėjo iš proto tenais. O kaip reaguoji, pavyzdžiui, tai, kad į jo mašiną ir jam pačiam duodavo, padovanodavo, mesdavo bananus ir bežionės garsus skleisdavo? Kaip čia pasakius? Kaip sako,
vienas tiktokeris Nu, jam yra James tai Hetfield. kontentas. Jo, jam yra tai kontentas. Nu, jis vis tiek iš to pasišaipo, iš to pasijuokia. Bet žinai, kiti gali ir kitaip pagalvoti. Kiti gali pagalvoti, kad tai nu, labai yra rasistiška ir gali, kaip sakoma, gatvėse prasileisti vieną. Tai, nu, jo. Tai, nu, žodžiu, nu čia toksai buvo Bet čia, žinai, sunkus, apie graudus dalykas pasižiūrėti. šitas rasizmas nesiskaito gal CESO, nes, nu, jo ten per daug. O CESą daug kas nesiskaito. CESO jokių taisyklių nėra. Ta prasme, mano Call of Duty laikais ten pačiais pirmais, va tenais, va į lobby nueini, į pokalbį, kiek visko gali išgirsti. Kiek visko išgirsdavai ten. Uf. O pavyzdžiui, klausimas gal tau, tu buvai tam, kai atvažiavo šis vydas? Ne, aš žiūrėjau. Aš buvau įsijungęs. Va, vienintelis kartas, kada įsijungiau L2 Republikos streamą, tai kai Speedas buvo. Tada porą kitų streamerių dar buvau įsijungęs. Ne, tiesiog stebėjau. Ir dar pačio Speedo streamą buvau įsijungęs prie YouTube, tai... Ne, aš sėdėjau ir žiūrėjau. Nes Kažkaip atrodo, nenoriu važiuoti aš į Vilnių. aš realiai nežiūrėjau nei streamo nieko, nes, nu, jau buvau stovykloje, tai telefonų neturėjau. Tai Bet pamatėjai visas ištraukas, mymus, kaip sakoma. jo. Bet, pavyzdžiui, aš žiūrėjau, neatsimenu, ar Pildiką, ar pačio Plažūno Andriaus video, kur tiesiog matėsi, kad tie Speedo apsauginiai nušveitė kažkokią mergaitę tiesiog į sieną, kuri paskui susižalojo. Tai net tokie bairiai buvo. Gal ir yra tiesos. Gal ir yra tiesos. Bet tie Gal ir yra apsauginiai, tiesos. man atrodo, biškai per žiaurūs yra. Ja, faktas. Už žiaurumą ir mokama. Nu, Kad Max būtų apsauga visiška. pavyzdžiui, Adruk tavo tarnybos metu, Adruk bus sužeistas Speedas. Jisai tada jau- atsakytų, tas apsauginis. Nu, ja. Bet Bet pavyzdžiui, jo. kaip buvo, jisai dar susitikęs su aukso medalininko Lekna. Ja, ten buvo geras. Į mėnulį paleido lėkštę. Ja, grinai. Kai Bet vis- sviedė, tai sviedė. Bet realiai kaip ir Speedui, kaip pirmam kartui, tai irgi manau, jisai ten neblogai numetė. Nu jo, šiaip jo. Bet... Na ir dabar bus paskutinis klausimas, kuris buvo užduodamas, yra užduodamas ir dar bus užduodamas visiems kitiem pašnekovam. Kokia būtų tavo paskutinė vakarienė? Turiu pasakyti pagrindinį patiekalą, desertą, gėrimą ir sriubą. Pala, pagrindinį patiekalą, desertą, gėrimą ir sriubą. Taip. Ai, labai paprasta. O čia kas liečia, tai labai paprasta. Iš Pidžiazo kapričiosa pica su jų ypatingu padažėliu, slaptu tokiu pikantišku, labai skaniu. Tai va, iš Pidžiazo kapričiosa pica, čia būtų pagrindinis. Tada homemade cheesecake'as su rududu, sūrio tortas lietuviškai. Gėrimas būtų šaltas, labai šaltas Wolfiukas, nealkoholinis. Ir kas sriuba dar? Jo. Pomidorų sriuba. Pomidorų sriuba. Labai skaniai Nu. padaryta. Neblogas, realiai. Nors, ja, šiaip reiktų rinktis tarp šaltibarščių arba pomidorų sriubos, bet nu šaltibarščiai atgyventa, tai pomidorų sriuba. Jeigu jie labai gerai pasidarai, tai ūlialia, kaip skaniai gali pavalgyti. Pavyzdžiui, šitą klausimą uždavinėjo stovykloje. Pas mus buvo atvažiavę ten ir krepšininkai, ten dainininkai kažkokie, tai dainininkė, jeigu tiksliau. Mhm. Ir visi realiai atsakydavo steikas ant pagrindinio patiekalo. Aš šiaip jo, steikas. Matai, aš jį mažai valgęs esu. Šiaip jį yra dar, plus reikia mokėti išsikept gerai. Tai šiaip norėtųsi paragauti steiką, bet ne. Man džiaugsmą sukelia
iš pidžiazo kapričioso. Geriausias dalykas. Ever, nieko nežinau. Nu, jo. Pizza. Tai kaip ir atėjom į pabaigą. Gali atsisveikinti su žiūrovais, jeigu norim. Ate žiūrovai.